Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Senasis gerasis Belgradas. Važiuojam dabar servisą. Liko 6 minutės. Tikėkimės mūsų draugas Dusko, kuris turi servisą, normaliai priims ir sutvarkys. Būtų labai smagu, nes mūsų dar laukia apie 1600 km nuo čianais iki Kauno. Nu, atrodo kaip ir čia. Hello. Hello, my friend. Hello, my name is Dragan. Ignas. Ok. Yeah, this one. Ansi elektro, po tisakči. I mean, right now the pump is good, but I want to buy extra two pumps to take in Lithuania. The pump bad is with that one, so for that one you need to change the electric. Okay. Second, so yeah, change this one, and if it's possible to get extra parts of extra this one. I don't quality. Yeah, and then loop. This one is not working already, and we're using screwdriver. So maybe it's possible just change it. Just change new one. Both. Okay. The panel is not working at all. No speed, no fuel. We don't know anything. So maybe somewhere is cable. So this one is not working. Okay. Also, maybe it should need a bit of alignment, because when you're driving straight, the wheel is like, or it's where you go. Okay. Almost the same. Okay. Nothing more, you will see. You better know. My question. Yes. So we already drive like 6,000 kilometers. I will tell you how much. Kai buvo 7 around 7,000 kilometers already. So the biggest problem was with this car only fuel pump with the fuel system and our AC system to open the and your question was electric pumps čepove ne mogu da se nađe two pumps on one car it's two pumps, one pump here, one pump. I think it's better just put a new electric pump in this car, and I will take just with myself two extra pumps in the back, for Lithuania. Okay. With that pump, for now, everything is okay. Okay. Pala, ką jūs dar keitėt? Komutatorio, ne? Mes nežinom, kas sugeda. They also change... At first days of the trip, when the fuel pump went wrong, at first they didn't know what is wrong, so we changed everything what we had. Like, so we changed commutator, I didn't know how it's in English inside that, you know. And nothing more, so... I think they are good. Nes man atrodo, tos net kur, I think, which they have like... also working. Spare parts, yeah, I think they also work with it. But just, we just change because we don't know what's wrong, so we just changing everything. Also, the wheels are different now. Because we, so that one is flat, so maybe I don't know. But they didn't found the hole. Yeah, we didn't. Čia mūsų draugo Dusko darbuotojai, tai kaip ir panašu, kad sutvarkys, viskas suprato, ką pasakėm, ekstra tepalų filtrą pasimsim, ekstra, ką dar čionais, kūro pompų elektrinių, normalus garažiukas, servisiukas. Populiarus, šalama žiūrėjau elektrinių. Jo. Viskas, paliekam mėlyną jūgo. Iškart prie darbų hebrytė. Susirašė visas problemas, viskas tvarkingai. Šiaip mechanikai, ant popieriuko, ko reikia, ko ką
kažką pakeisti ir panašiai. Tai dabar tvarkys mėlyną, mūsų jūgo. Duos skambinti, sakė, per vieną dieną turėtų kaip ir viską mūsų visus tos trikdžius, problemą sutvarkyti, pakeisti. O tada apkeisi mašinas ir raudoną tvarkys. Yeah. Nėra logikos palikti apie mašinas vienu metu. Yeah. Čia, žinai, ne 10 darbuotojų, kad spėtų abidį suktis. Mano darbas baigėsi šiandien. Mano darbas buvo nuvežti jūgo, kad tikrai priimtų ir kad tikrai apsimtų tvarkyti, tai kaip ir viskas įgyvendinta. O dabar jau čia porą valandėlių su Ignelio gulim, maudomės, deginamės, rytis montuoja biški. Renaldas irgi savais reikalais, tai sakom varom, pasinaudom dar tą paskutinę saulutę. Vis tiek jau Lietuvoje lietutis prasideda, nu žodžiu, jau reikaliukai. O čia kaip kepina saulė, taip kepina. Vakar buvo 38, šiandien truputį vėsiau, 35. Tai basom pavaikščiat per akmenukus, tai yra reikalų. Pusę valandos ar valandą guliom grinai ant vandens prie krantelio, nes kitaip tai čia sunku išbūti net ir ant to rankšlušio. Bet va, liaudės nestinga. Nors dar darbo valandos ir darbo diena, bet... paplūdimiai pakankamai nukloti. Šnekam su Hebra, ką mes tenais iš jūsų ieškom tų visų bookingų. Va, idealiausiai gyventi čionais. Pasistatai palapinę, namus turi, turi dušą, turi tualetą, turi vandenį, gali įsiskalbti rūbus, indus įsiplauti. Perfect. Apsikrauname šiandien. Gyvenimas miesto centre. Minusas vienas. Tikrai vienas, kad parkingas visur mokamas. Visur apieškojom nėra nemokama. Bet ką darysi? Turim užtat arti centrą. Ignelis šiandien sakė, kotlet padarys kadangi, su bulvių košė. Belgrade nėra labai saugu. Šalta, šalta ginkla. Mūsų liftelis klasikinis. Kažkaip to vadulėtiškas. Nežinau. Nautirbs. Taip, taip. Keptuvės galiu užsimauti. Tai vada patogu. Tainį. Čia va kamerytė. O taip, taip, taip. Spice. Tak, tai viskas. Čia ne, turbūt net oficialinė liftas, o keltuvas. Sunku pasakyti. Kažkas tokio. Jo. Bent su langu, bet suvaizdam. Saugumas svarbiausia. Galą kažkaip sunkiai, va taip. Jo. Jo. O, atidaryt. O. Labadienu. Komanda X is back. Komanda X gausus iš Grimbo. Taip, kulinaras. O. Dar biškiau, ant kameras užlipinčiau. O, didysis svorio augintojas. Tai, tas ryškinasi. Ryškinasi. Žodžiu, va, Ignelis iššovė patiekalą. Prašome pristatyti. Ne, man reikia pristatinėti, šefas turi pristatyti. Šefas.
Ką, kodėl tu kaip padažė, pamatau. Ir bulių košė. Bulių košė, biški garnyro. Šiaip lidliniai ridikėliai stiprus. Stiprus. Nejautruojam. Nejautruojam. Išėjau biškį į laiptinę, kad neprikelti. Buvom su komanda išėję į miestą pasivaikščiot, prasiblaškyti. Nu ir viskas, nenorėjau kažką imti kameros tenais į miestą, bet taip gavos, kad va jau miega žmonės. Tai ką, pirmoji diena, jau ne pirmoji, jau antroji diena Belgrade užbaigta. Lauksim ir tai žinotės dėl mėlynos jūgo. Gal sutvarkys, pagal jų planą turi kaip ir sutvarkyti mėlyną ir tada apkeičiam į raudoną. Ir tada dar, ką mes ir to turim pasidaryti, susiskambinti su Saulium ir Darko ir derinti susitikimą. Ir taip pat dar reikia padaryti popierius, kad jau būtų mašinos ant mano vardo. Nežinau kaip su tranzitiniais numeriais, ar liks šitie tie patys, ar išduos naujus. Nu, žodžiu, reikia šitus dalykus pradėti tvarkyti, nes nedaug laiko. O Serbijoje čia nais viskas ilgai užtrunka, visi tvarkymai. Tai matysim, kaip kas rytoj gal bus daugiau aiškumų. Yra tai, kad meistrai padorus atrodo ir tikėkime sutvarkys. Lėkiu lėsėtis, čia žiauri karšta, bėlė kaip. Tik tais namuose įmanoma te būti. Kirtovas, bičiuliai. Čiau.